Sveikos, mano gražuolės, šiandien vlogą pradedu iš šio bardako, susivėlus kaip ir ragana, ruošiuosi. Važiuosim šiandien sekmadienis į parduotuves augalų. Važiuosim netgi dviem mašinom savo šveis, nes pirksime tujas ir nežinau, žolės ir žemės ir nežinau kas dar. Žodžiu, žadame mūsų kiemą pertvarkyti, jau rodėm kažką praeituose video, ką ten padarėm, kad išėmėm tam tikrus augalus ir taip toliau, žodžiu, vyksta pertvarkymai. Ir tam, kad kitais metais mūsų žolė čia būtų graži ir kad mūsų tvora būtų mažiau perregima, mes žadame pristatyti, prisodinti augalų, taip pat žolę pasodinti gražiai ir panašiai, va, susišukuoti reikėtų šitai kūtvelai. Ir mūsų šveja laimė yra tokia nuostabus, jie turi namą patys, moka jį prižiūrėti ir visą tą landšaftą. Visus tos klausimėlius jau yra praėję 100 milijonų kartų, tai dėl to jie mus padeda ir mes važiuosime rinkti tujų, pasimsiu jūs su savimi. Na, tam, kad būtų įdomiau gyventi, ar ne? Rišau plaukus va taip. O čia vakar nupirktas toršeras. Iš antikvarinės parduotuvės. Va, pažiūrėkit, koks nuostabus. Nerealus. Ne ką, visi pilnoji komplektacijai, aš tai super style, šitoks, reikėjo kažkokio mėgstinio su užtrauktuku, nes jeigu reikės maitinti mažylę, tai užsidedai jau tas švarkelį, bet šalto tai šaliką kokio užsitraukiu. Kostiumas šiuo metu dar pusiau dėžinis etapas toks, kad dėžių jau nėra, bet mes nežinom, kur kieno daiktai ir ką, iš kur pagrėp. Ir aš čia susikaupęs ieško navigaciją, o kur mes važiuosim, kaip vadinasi ta vietovė? Link Natalijos. Link Natalijos? Čia kurios bunkės? Link bunkės? Sodai kažkokie. Bet jos irgi gražus tas namas. Ne, iš tikrųjų, apie ką mes kalbam. Tai čia rimtas bairis, ar ne? Na, link tavo draugės Natalijos. A, link mano draugės Natalijos. Tai kažkur link Naujosios Vilnios, taip? Jo, tai va ten yra kažkokie medelinai, ar kas, ar žolynai, nežinau, kaip čia vadinasi. Aš iš viso žalia esu toj temai, kas liečia visą apželdinimą ir panašiai žalia. Bet laimė, va, turime šiuos, kurie jau yra tikrai profesionalai, turbūt galim pavadinti, ar ne? 20-30 metų praktikos, tai jau turbūt, kad ir tai profesionalai. Tai jo, tai laimė, jau mums patarė, tai mes dėl to visą komplektaciją susiruošėm ir mažylę pasiėmėm, kad čia dabar ir Osvaldas ilsiasi pas kitą stenelį, tai dėl to jo nėra čia mūsų komplektacijai, bet mes jau, žodžiu, nustebinsim vaiką, kad pasodinsim tujas, bet tujas žadam sodinti ne pas save kiemą, o už tvoros, žiūrėsim kaip seksis. Tikiuosi, kaimynai nepiks, kad mes apželdinam teritoriją papildomai, tai nenuimt, ar ne, kuo daugiau žalumos turbūt aplinkui tuo geriau. Ir žiūrėsim, aš labai tikiuosi, kad tas tujas prigis pas mus. Ir šiaip, na, landšafto dizainerės, jeigu kurios žiūrit mane, tai jau žiūrėkit man čia patarimų, ką mums daryti tam kiemą mūsų ir kaip, dėl kokių gerų detalių, idėjų mums paduosit. Tai va, tai nuvažiuosim, panašu, kad išrinko mums tik ten vieną kažkokią rūšį, nes kitų neturi jau išpardavę ar kaip? Išdomu, va. Tai ką jie tau sakė? Sakė, paruošė to, ko prašymą. Ir tieko. Va, ir senukai va čia pakeliui, bet sakė, senukas šiandien buvo ir ką, nupirkot jūs tiek vienos rūšies, buvo ten tujų, ne? Girdėjau, kaip jis sakė. Žolės nupirkot, bet tujų, kad sakė, viena rūšis buvo, ar ne? Viena nususus tuja. Apskritai viena nususus tuja. Ja, senukai neparduoti tujų, realiai, žiūrėjau internete, jie neturi ten. O kokia gera niša, pardavinė tujas, ką? Aš manau, kad jas reikia auginti ir jas iškasinėja vietoj, tai kadangi senukai parduotuvė, o ne laukas, tai gal turi vieną kitą, žinai, vazoninį kokią. Supratau. Sveža į kažkokius kaimus, į kažkokius, aš nežinau, kur mes čia važiuojame. Va, per kokius mes važiuojame tujų pirkti. Bet šaunuoliai žmonės, va, kiemė mūsų pasisodinė kažkur. O, koks šūniukas fainis. Čia kažkokia vaiška dar. O, žiūrėkit, kaip čia apsodinti, čia visko jie turi. Nu jo, biškutė. Aš noriu visko čia dabar. Va, tai jau pripirksim agavą. Kiek pinigų užteks, tai jau kiek pirksim, visko pirksim.
ploti auksą, ne? Taip, į ploti, oi, biškai į viršų, bet reikia formuoti ir kuo tas yra irgi istorijos. Kerpyti reikia. Aha, aha. Bet jinai tokia būna iš tiesų. Jie gali suformuoti net ir va, tokia. O kiek jinai kainuoja? Šitie 80. Aha, o va tie va grožiai, tai čia jau kažkokie... Čia yra bonzai, pušelis. Kaino, žinokit, skirtingos, tai kažkur nuo 550. Aha, jau toksai rimtesnis reikalas. O va šitas čia pušelis didesnis, ne? Tai čia yra irgi eglė, kėnis. Aha, kaip gražu. 550. Kaip gražu. O čia mažesnis tokias. Šitie yra po 70 šitie. O irgi faina. O sakykit, reikia specialaus priežiūros jom? Nu, kad nežinau, kad tu pasodinkti ir vis tiek gerą kokią žemę ir vis. Aš tai galima naušyti šitą žemę. Oi. Na. Kalkės. Čia mažylė. Čia didesnė. Va, kiek čia grožio. Kutus mėloja, ne? Jonas. Mhm. Nu, sako, galima sėdinti, nes vat, būtų toks atarpės. Galvoju išsirinkti kažkurie iš šitų eglučių, jos tokios ir auga ant šito stiebo būna ir po to plečiasi stiebas storėjam, nežinau, kurie čia pasirinkt. Dieve, kiek čia grožybių visokiausių. Kaip jūs čia paimsit? O, šaunuoliai. Žiūri ir viską nors kitaip, matai. Ne, šitą gražiai. Ir atsuksim į saulės pusę, kur mažiau šakelį jo ir jinai išsilygia. Sėdėm, kalbom dabar apie pripirktus augalus. Jokiuosi, kad aš nieko nesuprantu apie tos augalus. Bet vyras sako, kad svarbu sužinojom, ką perkam. Ir užtek, tai tikimės, kad tos visos eglės pas mus prigės. Ir tos tujos, ir kad auks, ir galėsi džiaugtis. Ir pirksim toliau kažką tokio žalio į tą kiemą, kad tas kiemas būtų toks žalumos malonumo kampelis. Laimė jis nėra per didelis. Ką čia šeimynai prigamintai, šonkaulius sudėjau, čia vištienos šlaunelių mėsa, daržovės, va ir bulvių. Lidlė nupirkom gatavų tiesiog va tokiu paprieskoniuotu ir į orkaitę. Iki žinia, šeimyną tai reikia kažkuo maitinti, tai pagreitom sugalvojau kažką, ką galima pašauti į orkaitę. Štai kas čia darosi, kas čia darosi. Surištas žemės, čia sodinsime žolę. Viską, žodžiu, taisysim. Įvykiai pas mus va atvažiavo. Atvažiavo matyti katino kokią tai gelbėt ar panašiai. Sienos tai negalima, gal net į čia daugiau. Dar į čia daugiau. Jo, gal į mus. Kad nesiremtų. Visi dalyvaujom, visi. Visa grupelė. Va, prašau, su pristatymu į namus. Ir aš nešu čia biškį kojų. Taip, na štai stalas jau namuose. Dar pilnai vaizdo nėra, nes nėra aplinkos jam, bet kol kas pastovės čia. Užsakysime mes stiklą ant jo. Ir tiek. Jau ten darbai lauko vyksta. Va, bet tokios kėdutės yra. Ir toks bus stalas. Na ką... Nugula žemė mūsų kiemas, palaistė mūsų eglutę naują ir čia po to sėsim žolę. Bet dar vyrai išvažiavo iki senukų pirkti žolių, nes nepakankamas kiekis. Čia yra kalniukas, po to kažkur duobės yra, reikia viską lygint pasirodo. Na, daug dalykų aš čia išmoksiu ir sužinosiu, ko nežinojusi. Na ką, žemė išajoruota, žolė pasodinta ir dar su šituo įrankiu, nuomavomės ir senuku, mes viską prispaudėm. Kaip čia vadinasi, suvolavom turbūt, ar ne? Suvolavom. Ir dabar tvarkom kiemą, pamatėm, kad šluotos neturim, reikia naują pirkinį tokį. Žodžiu, įsigyti, na ir lauksim, kol užauks čia graži žolytė.
Nuostabiai viskas atrodo. Aš manau, kad tuom ir baigsim šitą crazy vlogą. Iš mūsų kiemo, iš darbų, iš išvažinėjimų, nežinau, galbūt buvo kam nors bent jau įdomu, kai čia pas mus vyksta. Tai va tokie darbai, tikimės, kad jau kitą pavasarį čia bus žalia viskas. Tada bus projektas lauko baldai, grilinė, gultai ir nežinau, kas dar, ko tik smegenys, trinkelės. Nu, čia jau net nežinau, kelintas projektas iš eilės. Čia mes dar ir namus remontuosim, tai nežinau, kada čia tas baigsis. Bet šitas vlogas tai tikrai jau baigėsi. Ačiū Jums uždėmesi, ačiū, kad žiūrėjote šį video ir iki sekančių susitikimų.